Labas vakaras, jūsų dėmesiui naujienos iš Marijampolės. Pradžioje žinios trumpai. Koronavirusas įsisuko jau ir į Marijampolės mokyklas. Geriausiai šių metų policijos pareigūnais tapo marijampoliečiai. Kauno policijai vadovaus Marijampolės vyriausiojo policijos komisariato viršininkas Mindaugas Baršys. Netrukus baraginė pasipuoš medžio drožybos darbais. Koronavirusas neaplenkė ir Marijampolės mokyklų. Susirgus keliose mokyklose dirbusiam pedagogui, izoliavosi kontaktus turėję moksleiviai ir keletas mokytojų. Mokyklos darbą tęsė vykdydomos visuomenės sveikatos centro nurodymus. Izoliacijoje esantiems vaikams ugdymas bus organizuojamas nuotoliniu būdu. Šiandien daliai moksleivių keliose Marijampolės mokyklose pamokos neprasidėjo. Koronavirusą diagnozavus vienam pedagogui. Iš Nacionalinio visuomenės sveikatos centro gavom žinę, kad mūsų dviejose mokyklose galimai sirgdamas žmogus buvo mokykloje, dalyvavo ugdymo procese ir izoliavo vaikai, išėjo nuotolinį mokymą. Abiejose mokyklose tos klasės, su kuriom žmogus kontaktavo. Vakar vakare paskambino vienas mokytojas ir pateikė informaciją, kad jam nustatytas teigiamas COVID-19 testo rezultatas. Paskutinį kontaktą jisai turėjo prieitą savaitę trečiadienį. Jisai dirba dvi dienas mūsų gimnazijoje, pirmadienį ir trečiadienį. Ir jis pirmadienio ryte paskambino, kad jis truputį turi temperatūros, labai nedaug, kelias dalis, ir kaip jam elgtis. Ir mes sakėm, kad neikite darbą, o susisiekit su gydytoja ar korona linija karštąją skambinkit. Ir jisai taip ir padarė. Ir jam buvo atliktas COVID-19 testas ir jam patvirtino, kad jis yra teigiamas. Apie situaciją šįryt informuotas Nacionalinis visuomenės sveikatos centras, o kontaktą turėję moksleiviai išleisti namo. Informavom tėvus ir išsiuntėm visų klasių vaikus namo, kuriuose jisai turėjo pamokas praėjusį trečiadienį. Tai yra 6 klasės ir tai yra 162 vaikai. Izoliuotis turėjo ir keletas pedagogų. Kontaktą nurodė pats mokytojas, kad jisai turėjo tomis 7 ir 9 dienomis tik tai su dviem kolegom, kurie su jais kartu gėrė kavą ir tie mokytojai taip pat yra karantine. Susirgęs pedagogas taip pat dirbo ir Petro Armino progimnazijoje. Analogiškai ir šios mokyklos moksleiviai nedelsiant išsiųsti namo. Išėjo progimnazijoje 5-8 klasės visos. Apie pedagogus, tai jie visi išėjo į nuotolinį ugdymą, saviizoliacijoje yra administracijos 5 darbuotojai progimnazijos. Mokyklose situaciją stebi, renka kontaktus ir su jais bendrauja bei rekomendacijas teikia Nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistai. Įstaigose laikomasi visų centro teikiamų nurodymų. Iki šiol mes laikėmės visų operacijų vadovo rekomendacijų ir nurodymų ir tai tikrai stengiamės išpildyti kiek įmanoma pilnai ir teisingai. Na, o dabar šiandien susisiekėm su viena sertifikuota dezinfekavimo valymo įmone, kuri atvyks šiandien po pietų ir dezinfekuos visas patalpas, kuriuose dirbo tas mokytojas su mokiniais. Izoliacijoje esantiems vaikams ugdymas bus organizuojamas nuotoliniu būdu. Abiejų mokyklų atstovai teigia, kad įtampos ir panikos įstaigose nėra. Ir personalas, ir moksleiviai, ir tėvai reaguoja ramiai, elgiasi pagal visus teikiamus nurodymus.
Vakar Trakuose baigėsi jau 25 kartą vykęs geriausios Lietuvos policijos pareigūnų komandos konkursas. Komandoms reikėjo įveikti įvairias su tiesioginiu pareigūnų darbu susijusias rungtis, reikalaujančias tiek fizinio, tiek psichologinio pasirengimo. Konkurse triumfavo Marijampolės apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai. Po 3 dienas Trakuose vykusio geriausios Lietuvos policijos pareigūnų komandos konkurso paaiškėjo, kad geriausiai šalies policijos pareigūnais tapo marijampoliečiai. Tai Aušrys Kvederevičius, Šakių rajono policijos komisariato viršininkas, Audrius Leonavičius, kelių policijos skyriaus vyriausiasis patrulis, Edvina Smilgiūtė, reagavimo skyriaus vyresnioji tyrėja ir Deividas Bagdonas, veiklos skyriaus vyriausiasis tyrėjas. Konkurse varžė 10 geriausių šalies policijos komandų. Jų laukė 8 rungtys. Rungtys buvo sunkios, kad ir kiek jom besiruošėm, nei vieno, neatspėjom nei vienos rungties. Visose rungtyse mes buvom išvesti iš savo mokėjimų ir turėjome daryti tik tai tą, ką turim savyje, kokius turim įgūdžius. Tai nei viena iš rungčių nebuvo galima pasiruošti. Tik atvykus į pačią mūsų ten tą buvimo vietą, tai yra į tą viešbučių kompleksą, mes gavom pirmą užduotį, kur turėjome nustatyti asmenį. Nustatyti nebuvo lengva, nes turėjome nustatyti tai vyras ar moteris, o pati užduotis buvo sudaryta taip, kad tai buvo susijęs su lyties keitimu. Viena didžioji rungtis tai yra orientavimosi rungtis, kuri trunka beveik visą dieną, tai turime išspręsti tam tikras mįsles, surasti tam tikras vietas ir įvykdyti užduotis. Tokių netikėtų rungčių buvo ir daugiau, o be jų pareigūnai dar varžėsi šaudymo, teorijos, taktikos, reagavimo įvykio vietoje, ekstremalaus vairavimo rungtyse. Iš 8 užduočių 5 marijampoliečiai tapo prizininkais. Labai džiaugiuosi savo komandą už tai, kad ta prasme visą laiką išlaikėm tą tokią ramybę, kad ir buvo tas chaosas, tikrai visą laiką jautėm įtampą. Buvo ta prasme vidinis tas toks jaudulys, bet komanda neleido ta prasme tam lipti į viršų, visi laikėm kaip vieną kumštį. Komanda svarbi netgi ir tiesioginė mūsų darbe, ta prasme, nes mes niekada nedirbam po realiai kaip gatvėje, jeigu dirbam, niekada nedirbam po vieną, tai tas komandinis darbas visur svarbus. Tai duoda visų pirma neišdildomą įspūdį, kurį tikrai atsimeni visą gyvenimą. Jau vien pasiruošimas šitam konkursui yra vienas geriausių laikmečių visuose darbo metuose, pavadinkim, o dalyvavimas tokiam konkurse, na tai tikrai 10 metų įvykis, na, kurį mes tikrai visi įsiminsim, jo labiau, kai toksai rezultatas. Jisai duoda tikrai tą, kad tu supranti, kaip tu gali elgtis vieno ar kitoj situacijoje ir kaip tos situacijos dėstosi, nuo tavęs jos nepriklauso ir vadinkim, pareigūnas patekęs į realią situaciją, jau jisai bus dirbęs tokioj situacijoje. Nugalėtojams įteikta taurė, pasižymėjimo ženklai geriausias policijos pareigūnas, prizai, suteiktos papildomos 5 dienų atostogos. Marijampolės policijos vadovas džiaugiasi, kad taurė vėl sugrįžo į Marijampolę ir akcentuoja komandos svarbą ne tik konkurse, bet ir kasdienėme darbe. Manau, kad pasiruošimas visada yra viso ko pradžia ir pagrindas. Ir nu, galiu pasidžiaugti, aišku, kad taurė grįžo vėl į Marijampolę po kelių metų pertraukos. Aišku, mes prizininkais 4 metai iš eilės, tai nu, tik tai džiaugtis galiu. Visos rungtys yra paremtos pastovių pareigūnų darbu, tai yra situacijomis, kurios ištinka kiekvieną dieną darbe. Policijos pareigūnai po vieną jie yra silpni, bet kada komandoje, kada kaip veikia kaip komanda, tai yra viskas tai jie. Tai ar galit pasakyti, kad Marijampolės apskrities policijos komisariate iš tikrųjų yra ne viena tokia puiki komanda? Tai taip, mes tai įrodėme 4 metus iš eilės. Geriausių šalies pareigūnų konkursas vyko jau 25 kartą. Policijos departamente surengta atranka į Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato viršininko pareigas laimėjo Mindaugas Baršys. Jis šiuo metu vadovauja Marijampolės apskrities policijai. Atrankoje varžėsi 2 kandidatai. Komisija sudarė policijos departamento vadovybė, struktūrinių padalinių vadovai, vidaus reikalų ministerijos atstovas ir profesinių sąjungų atstovas. Komisijai pirmininkavo policijos generalinis komisaras Renatas Požėla.
Šią savaitę Baraginėje prasidėjo medžio drožėjų pleneras. Jo metu sukurtos 4 funkcionalios skulptūros papuoš gyvenvietės centrą. Skulptoriai giria kaimo bendruomenės idėją puošti savo erdves, populiarinti drožybos sąmatą. Tikimasi, kad skulptūromis papuošta erdvė taps vietos gyventojų traukos objektu. Trečia diena Baraginėje Dūzgė pjūklai. Čia vyksta medžio drožėjų pleneras. Jį organizuoja Baraginės kaimų bendruomenė, įgyvendindama projektą Liaudies tradicijų atspindžiai Baraginės kaimų bendruomenėje. Plenero dalyviai iš ažuolų kuria 4 funkcionales skulptūras, kurios jau šią savaitę papuoš gyvenvietės centrą. Iškils supynės gražios, kur mažiem vaikam galima bus pasisupti. Po to iš nykštukas gražos taip pat irgi kvies vaikus ir leis tiesiog ant savo delno ir prisėsti truputį vaikam. O iš mūsų mažo tvenkinuko išlys žaltys, kurio laukia Eglė žalčių karalienė. Ir dar viena skulptūra, tai bus rodiklį į mūsų kaimo bendruomenę. Kadangi mes truputį už medžių pasislėpę, tai niekas neranda mūsų, tai norim, kad parodytų kelią. Nykštuko skulptūra, kuria vietinis medžio drožėjas Romutis Karpavičius. Yra sudėtingumų, yra biškutėliai. Ažuolas papuvęs vienoje vietoje, bet taip nieko, jis įspręsis. Labai gerai vertinu, nes aš čia ir gyvenu 15 daugiau metų, tai biški pasikonsultuojam, tai vėl taip po biški ir į priekį. Čia labai gražiai idėja. Paplink tvenkinį bus tokia biški pasakų motyvai, biški nu tokia va. Tai. Kaip tautodailės šimtmetį metai yra, tai tokia va biški su tautos daile. Alytiškis skulptorius Artūras Zienka drožia supines, kurias įkomponuos šalia kaimo tvenkinio. Kadangi yra labai graži erdvė su tvenkiniu, nu, visko yra, žuvų yra, nu, tai tiesiog pagalvau, o kodėl neatsirastų medinės gulbės su gulbiukais. Tai va tokia bandysiu padaryti kartu ir skulptūrą, bet ir funkcionali su vaikučiam supynėtus. Artūras Zienka savo darbais papuošęs ne vieno Sūduvos miestelio viešasias erdves džiaugiasi, kad Lietuvoje atgimsta susidomėjimas medžio drožyba. Labai noriu pasidžiaugti už suvalkiečius, kad aš kaip dzūkas, nu, stebiu tą ir džiaugiasi širdis, kad kaimai puošiasi bendruomenės, kad ir mažos, bet va, noriu pasipuošti erdves ir su džiaugsmu visada į Suvalkijos kraštą atvažiuoju papuošti. Labai gerai ir mum kaip drožėjam ir kaip žmonėm, kad tas ir kultūros tas skatinimas ir jaunimui pamatyti, kad ne vien tik tai malkos iš medžių išeina ar lentos, bet galima ir antram gyvenimui prikelt ir džiaugtis dar ne vienus metus ir dešimtmečius. Ir iš tikro labai džiugu, kad va, tas viskas vyksta pas mus Lietuvoje, mūsų kraštuose. Plenero organizatoriai tikisi, kad skulptūromis papuošta viešoji erdvė taps vietos gyventojų traukos objektu. Norisi, kad prisiliestų prie to medžio, prie ąžuolų vaikai atėję, kad jie galėtų ir pačiupinėti, ir pasidėti, ir pasisupti. Ir kartu atėję su vaikais galėtų ir mamus kažkur prisėsti, ir kol vaikai džiaugiasi, žaidžia, bėgioja, galėtų pailsėti. Medžio drožėjų darbai bus pristatyti šį sekmadienį 15 valandą Baraginės rudens šventės Mano kaimelyje lietus metu. Europos paveldo dienos šiemet Marijampolėje paminėtos aptariant parkus ir dvarus. Savo miesto istorijos mylėtojai ir žinovai išgirdo daug įdomių faktų apie prancūziško tipo parkus, taip pat Kvietiškio dvarą bei mokytojų seminarijos rūmus.
Šiomis dienomis Lietuvoje vyksta bene didžiausias kasmetinis nekilnojamojo kultūros paveldo populiarinimui skirtas renginys Europos paveldo dienos. Šiemet tema – kultūros paveldas ir edukacija ir kviečia tyrinėti mus supančią kultūros paveldo įvairovę. Marijampolėje jau ne vienerius metus Europos paveldo dienų renginius kviečiantis kultūros klubas Aistuva taip pat sukvietė savo miesto istorijos mylėtojus ir žinovus – dendrologo ir architekto paskaitose išgirsti galbūt nežinotų dalykų ir faktų apie Kvietiškio dvarą ir mokytojų seminarijos rūmus. Kadangi vis tiek kultūros klubas Aistuva organizuoja projektus, būtent daro paveldui nuo 2015 metų ir mes esame priregistruoti, mūsų būstinė yra Marijampolės kolegijoje ir mums visada labai svarbu buvo Kvietiškio dvaras, todėl mes truputėlį praplėtėm ir paprašėm eksperto, kad jis kalbėtų ir apie Kvietiškio dvarą, ir apie meno mokyklą. Architektūros ekspertas Marius Daraškevičius sako, minėtais objektais Marijampolėje tiesiog susižavėjęs. Man įdomus dvaras pasirodė savo trumpu, bet labai spalvingu gyvenimu. Tai šiandien papasakosiu apie baroko laikotarpį, apie vėlyvą baroko, apie 18 amžiaus. Jo istorija mums atskleidžia, nes kadangi rūmai to laikotarpio neišlikė, atskleidžia vienas puikus inventorius. Kai rūmai buvo perduoti kitai giminei valdyti, sapiegoms, buvo prašyta, kas tuose rūmuose buvo. Nėra labai išsamus inventorius, bet yra labai įdomus. Tai buvo gana puošnus rūmai su sale, buvo sienos dengtos bozerijomis, auksuotos netgi. Taip pat žinome, kad buvo puoštos koklinėmis baltomis krosnimis iš Karaliaučiaus, visai artimo, visai šalia. Tai tikrai rūmų būta puošnių ir Marijampolės, būsimos Marijampolės valdose. Kvietiškio dvare tikrai būtų puošnaus, elegantiško gyvenimo. Nereiktų pamiršti, nes dabar esantys rūmai, nežinome jų tikslių metų, kada buvo pastatyti, bet tai panašu, kad tai yra klasicistiniai rūmai pastatyti sapiegų laikotarpiu, kurie vėliau apaugo šiek tiek karpiniais drožiniais, kurias mes matome iš išlikusių gausių nuotraukų tarpukario. Tie karpiniai atspindi šveicariško jos vilų laikotarpio stilių. Nemažiau ypatingi anot eksperto ir mokytojų seminarijos rūmai, kuriuose taip pat įgyvendinta buvo, na, tai galima sakyti, pertinė prasme, dvaro vizija, dvaro rūmų vizija, kurie pratėsi vėlgi dvaro kaip kultūros centro vietą, kaip švietimo vietą, taip pat turi tą dvaro įspūdį ar ne dvaro rūmų įspūdį. Apie prancūziško tipo parkus ir jų savitumą kalbėjo aplinkotvarkos specialistas Karolis Dvylys, kadangi buvusios mokytojų seminarijos parkas kurtas būtent prancūziško parko pavyzdžiu. Jau mes vaikščiojom nuo pirmos valandos, jis mums parodė unikaliausius medžius, kurie išlikė. Šitiek metų dirbome ir nežinojome, anksčiau reikėjo tokio pasivaikščiojimo. Specialistai įsitikinę, kad nors gali atrodyti, kad objektai pažįstami ir viskas apie juos žinoma, tai tikrai netiesa. Ir apie atrodytų visiems marijampoliečiams žinomus Kvietiškio dvarą ir mokytojų seminariją tikrai yra ką naujo atrasti. Marijampoliečiams tikrai yra ką atrasti, kad pavyzdžiui, nežinau, kiek iš jų žino, kad Kvietiškio dvarą valdė ne tik butleriai, bet po to kunigaikščiai sapiegos, po 1863 metų sukilimo iš sapiegų caras atėmė ir atidavė malšintojų sukilimo iš Vokietijos atvykusiam grafui von Bergui. Nemanau, kad jau taip marijampoliečiai žino. Tai yra viena, antra, iš tikrųjų, vaikštant po parką, nu žiūri, nu parkas, nu klevą matai, nu ten matai kažkokį ąžuolą, bet kai šiandien atvedė prie tuopų, kai atvedė prie šeivamedžių, kuriam galbūt 50 metų, o žinom, kad tai yra vijoklinis augalas. Tai kiekvienas keliautojas, aš manau, yra na, kitaip savai smalsus. Vienam įdomu parkai, ar ne? Visos dvarvietės turi nuostabius parkus, kaip ir buvusi mokytojų seminarija. Taip pat yra architektūra, interjerai galų gale, galbūt išlikę taikomosios dailės dirbiniai kai kuriuose dvaruose. Tai kiekvienas keliautojas pagal savo individualius pomėgius, poreikius, jisai atranda kažką savo. Taigi turbūt niekada paveldas nebus įdomus. Visą laiką bus įdomus, nes kiekvienas keliautojas savai patranda, kiekvienas interpretuotojas, mokslininkas žiūri kitą kažkokį akcentą mažyti. Tai aš manau, kad paveldas negali būti nuobodus, kaip ir na, bet kiti visi, kas, ko mes domimės, jeigu mes nuoširdžiai domimės ir jie
ieškom tai, kas mums patinka, mes atrasim. Štai tiek informacijos šį vakar. Dėkuoju, kad žiūrite. Gražaus visiems vakaro.